Graičiūno aukštosios vadybos mokyklos studentai prieš didžiąsias metų šventes skatina visus būti atsakingais ir veikliais bei pasirūpinti beglobiais gyvūnais. Prieš savaitę aplankė gyvūnų globos namus Nuaras, šį kartą jaunimas aplankė Kauno zoologijos sodo gyventojus. Tai yra antra akcija, kurią organizuoja aukštoji vadybos mokykla Vytauto Andriaus Graičiūno. Šios akcijos tikslas – padėti beglobiams gyvūnams ir šiais metais padėti ir laukiniams gyvūnams, be kita ko mes esame Kauno zoologijos sode. Kai kurios vedžiojo, prausė, rūpinosi jų gultu. Zoologijos sodai labiausiai reikia maišų gyvatėms ir žalčiams, kad jie nesušaltų. Taip pat reikia įvairių kopetėlių, kad paukšteliai galėtų šokinėti jomis, bet atrodo smulkmena, bet yra tikrai svarbu. Po to reikia įvairių gaudyklių paukšteliams, nes būna, kad reikia jos sugauti. Praėjusiais metais šio projekto metu moksleiviai patys pasiuvo ir gyvūnų globos organizacijoms padovanojo per 100 rankų darbo kilimėlių, vaistų, maisto, žaislų gyvūnėliams. Šio Graičiūno aukštosios vadybos mokyklos projekto partneriai gyvūnų prieglaudoms padovanojo net 4 tonas gyvūnų maisto, bei kitais būdais padėjo Kauno regiono organizacijoms. Įmonės dovanoja mums medžiagas, kad moksleiviai turėtų iš ko daryti, tarkim, kilimėlius. Moksleiviai labai noriai dalyvauja netgi darželiai, dalyvauja ir senelių globos namai. Iš tiesų tikrai esu labai nustebusi ir labai labai laiminga, kad vis dėlto, jeigu turime gerą tikslą, tai tuomet atsiranda ir žmonių, kurie gali tą tikslą padėti įveikti. Studentai ir Kauno mokyklų moksleiviai atliktus darbus pristatys gruodžio 17 dieną Kauno miesto savivaldybėje vyksiančią baigiamajame renginyje. Mūsų galutinis tikslas tai yra susitikti finaliniuose renginiuose. Gruodžio 17 Kauno miesto savivaldybėje, 3 valandą mes darysime visų darbų parodėlę.